крик, він кинув спеє собі, утешним собі, щоб ми совєт масти мог. Вот это штейки Кенорсу дало. Кенорский кейту моги. Папросто, папросто и лобает. А что ж тут кашкой-то и протеплю, когда я свинцер водормую, а что ж кашка-то и нюнётер, да нюнётер. И Кенорс да стук саском весы, и лучше кашкой-то и головой. Per laiką taip visau, pasikaupė tokių minčių, eiliuotų pilną galvą. Ar užrašyti, ar kar nors fiksuoti neturėjau, nei noro, nei kokios tai minties. Bet kažkur tai prieš 5 metus, nors anu buvo tai prisikaupė, nemažai. Kada žmonos gimtadienį šventėm, aš galvoju, nu ką čia dabar reikėtų jai padovanuoti. Gerą dovaną pirkti, daug pinigų reik. O pamint, sakau, gal reikia iš to savo eiliuotų minčių ir ką nors pasakyti sudėliojus. Nu, sudėliojau ir tą jubiliejinį balių pasakiau. Dideliai mano nuostabai, patiko ir jai, ir visiems tiems svečiams. O dukras mano nuėjo dar didesnį kelių sparvį. Tokį didelį sąsvinį nupirkusios iš Vilniaus su storais viršelės. Sako, tu tėtuk rašyk, kad tau šauni galvą. Aš pradėjau rašyti per 5 metų susikortų į lėraščių kažkur. Ir 60. Nu, ir yra tas, kas yra. Tai yra apie gimtinį, ir apie tą patį savo klevą, ir apie žmonės, ir apie gamtą. Nu, ir kas be ko, ir apie problemas, kurios jaudinus visus. Ir apie istorinius įvykius, kai kuriuos norės parašyti. Senas, vienišas, klevas, gimtinį, nepabūdęs grėsmingų audrų, lyg svajoja kažką prisiminęs. Šakomis ieško žemės gerinti. Šakomis jis didingai mojavo, kai dar lakstė tėvai mus maži. Mes pagerbkim vidų, didybė to klevo, jam praėjo amžiai keli. Daug žmonių jau iš čia iškeliavo, ir namai, ir laukai jau tušti. Nusilenkim didybei to klevo, šitai žemei jo meilį. Kažkada tu pailsęs pasenęs, svoriu savo palinksi žemyn, mielą žemę šiltai išbučiavęs, kaip ir mes iškeliausi. Juk dėl to mes visi ir gyvenam, kad kaip jūra banguotų javai, kaip sargybiniai senojo tvaro iš toli mums mojuotų javai. Visa giminė kažkur tai atminti nuo 1860 metų panašiai, kada gyveno dar rašytoja Julija Žemaitė. Vėliau įsikūrė prosenelė Žemaitės vyresnioji sesuo Juzefa, ištekėjusi už Albino Šileikos, ir nuo to laiko čia visą laiką ir gyveno Šileikų giminės palikuonis. Čia yra buvusi Šileikų sodyba. Čia buvo daugiau tų pastatų, didžioji dauguma pokario laikais buvo sudeginta, tai va, kas čia beliko. Tas namelis yra pastatytas vėliau čia dėdė pasistatė. Didžioji sodyba buvo kiek toliau ten. Kas yra likęs, tai tas tvartelis, kuriame anksčiau jie ir gyveno.
perstatytas ne kartą. Na ir mūsų pasididžiavimas, senasis klevas, kuris taip ir neatlaikė audrų, griuvo, bet labai pagarboj buvo giminės susitikimo metu. Ta proga, šitą ir užrašą čia iš akmens iškalim, kad čia buvo Šileikų sodyba. Nes matot, viskas griūva, pastatai ir medžiai, užrašas akmenyje išlieka ilgiau. Galbūt ilgiau kiek ir išliks. Sako, kad jūsų kūryboje yra ir skirta... Nu, jį porsį įlėraštų. Ir varniams, ir kad jūsų širdis vis tik varniuose yra, o ne... Nu, žinot, kad taip. Nes beveik visi gyvenimus praėdė, visi pačius varniuose nesigyvenis. Bet visą laiką aplinkų išskyrus 5 studijų metus, 9 metus Plungės rajone išdirbo. Nu, taip, čia palėjau, čia šitą tas visus ūkis, tas buvus palėtis į kolūkis. Metus paskui iškėlmonį į Anapolį. Ten žmonės susiradau, ten ir įsikūriau. Ir pasilikau. Kur tas kaltininkas? Nieko, kad pan glasis dar žmonių. Aš čia, mes čia sarbata laukiam visko. Jergau. Na, galva susipyti, labas. Nu. Aš kaip amžinai, visuomet vėluoju. Tu atpabūsiuoti tą progą. Žinai, vėluoju. Sakau, kad tu jau tas man nesąmonis perskaitė, nu man žadu įteikti knygą ir nesuspėjau. Ne, perskaičiau, akim permičiau. Kažkui taisykali mintis, į moklikui taip sako, tai gal pirmiausia tai. Ir turi būti mintis, o paskui tik žodžiai parenka išreikšti tai minčiai. Taigi, pirmą turėk mintį, o paskui rašyk. O kada pirmą rašyti, pagalvoti paskui. Nu kartais tikrai perskaita ir tokių jau žinomų žmonių, kad smagu. Jis parašė, pagalvoti, ką jį ten norėjo pasakyti, neaišku. Atrašo žmonės. Bet kažką tai noris pasakyti, kažkokie tai mininti, ne taip, kad rašyti, dėl to, kad rašyti. Taip. Vienas mano kolega ir taip pasigyręs, sako, aš galiu 2 valandas šnekėti ir nieko nepasakyti. Nu, aš tokį talentą neturiu, aš jį neturiu ko pasakyti, aš nešnekėsiu, nerašysiu, man lengviau ir tyrėti, negu ką ten šnekėti. Taip, žinoma, kad taip. Ten, kur už upės siūbuoja beržai, ten, kur už upės žaliuoja laukai, ten, kur už upės žaliuoja laukai, yra toksai miestas, jo vardas Svaniai. Mieste ramusis, miestelį gražus, tu liuliavaimus dar esant mažus, tu mums tarytum šaltinio versmė, ežero bangos ar jūros gilmė. Čia aš užaugau, gėlės čia rinkau, čia aš gyvenimą bilietą pirkau. Štai prisiminęs tave vėl šaukiu, duok man vaikystę, dar bilietus du. Liko krūtiniai šio miesto užysys, liko krūtiniai jaunystės vidėsys. Nes atsakėj man, vaikelka tušnyti, šitam jau sensui visi parduoti. Čia mano žemė, čia mano namai, čia giminių artimųjų kapai. Saulė čia šildys ir vėtro šviesiaus, žemė gimtoji, kada nors priglaus. Tokijas, Roma, Paryžius gražus, bet ar pakeisti jie gali vardus? Kaip nepakeis niekas meilės pirmos arba gimtųjų? Vėl
spinduliuoja tieji varniai, liko svajonės ir liko šivytis, prieki kelionės nerimstinti mintis. Ten, kur župės, siupuoja beržai, ten, kur župės, žaliuoja laukai, ten, kur župės, žaliuoja laukai, yra toksai miestas, jo vardas. Thank you.